Na, visų pirma, noriu pasveikyti Dainių Adomaitį ir Neptūno komandą su gražia pergale. Žinojom, kad nebus lengva, nes žinom visą istoriją, kad Klaipėdoj paprastai nėra lengva žaisti. Ir mes matėm rungtynę su Žalgiriu, kai Žalgiris laimėjo namuose pirmas rungtynės, bet pralošė atvykę į Klaipėdą ir mes to tikėjomės. Na, aišku, tas ir įvyko. Ką norėčiau pasakyti apie mūsų komandą? Kad šiandien nežaidėm taip drausmingai kaip pirmas rungtynės. Pripinėm techninio broko 18 klaidų, leidom nusimti kamuolius po mūsų krepšių, buvo nuimta 12 kamuolių. Tie techniniai skaičiai sako apie mūsų aktyvumą ir apie mūsų pastangas, kurių mums trūko ir kurias mes parodėm Vilniuje. Aišku, kai žaidė kažkokias tai grandis silpnai, atsidaro dar daugiau momentų, ką padarė šiandien Neptūnas, įmetė 55%, man atrodo, procentus tritaškių, labai aukštas pataikymas. Na, buvo, Neptūnas šiandien buvo stipresni ir nieko nepasakysi, sveikinu dar jos kartą. Ruošimės rungtynėm Vilniui. Klaida klaidai nelygi. Kaip aš sakau, galima neužpult 24 sekundės, padėti kamuolį ant žemės ir grįžti, gintis 5-5. Bet kai tu prarandi pasuodamas kamuolį į kraštą ir tada tau į greitą polimą bėga 4-1 arba kai buvo gale rungtynių 3-0, o tada yra klaida, ta, kurios net negali kažkaip kompensuoti. Na, aišku, visi žino tas bėdas, visi žinot mūsų įžaidėjų, sakysim, šiuo metu situaciją. Mes nuimam, sakysim, nuo Jimmy'o Barono jo stipriąją pusę metimus, kadangi jis mums geriausiai šiuo metu kontroliuoja komandų žaidimą. Aišku, mes kenčiam nuo taškų stygiaus, bet aš manau, kad šiandieną buvo ne puolimas blogiausia. Buvo blogiausia, kad mes nesugebėjom apsiginti ir praleidom daug laisvų tritaškų. Na, aišku, Margiris dar truputėlį per jaunas, jam yra sudėtinga. 2 mėnesius pažaisti LKL'e ir dėl bronzos medalių žaisti po 30 minučių ir būti pagrindiniam komandos įžaidėjui. Aišku, jam dar tas uždavinys yra truputėlį per sunkus. Bet visų pirma, norėčiau dar padėkoti mūsų komandai už tą triusą, ką mes darėm. Dar turėjom kažkokį šansą, likus 3 minutėm lygiai galo. Nepasidavėm galutinai ir tas nuteikė mane optimistiškai. Mes ištaisysim kažkokias tai klaidas, kurias padarėm. Pabandysim labiau koncentruotis namų varžybose. Na ir galiu tik pasakyti tiek, kad situacija yra normali play-offų stadijoje. Namuose laimėjom, išvykoj pralaimėjom. Dabar privalom laimėti namie, jeigu norim kovoti dėl trečios vietos. Ta bandysim padaryti. Ar Bankevičius jums galingas pasirodymas nustebino jūs? Na, jis yra pasirodęs neblogai ir su Žalgiriu. Aišku, pusę sezono jis nežaidęs ten, aš nežinau, kokios ten bėdos pas jį buvo, bet taip, gal jam trūksta truputėlį stabilumą, bet šiandien jis buvo aukštumoj. Aišku, tai pradžioj rungtynių jisai davė tą patį impulsą Neptūno komandai. Ir aš šiuo atveju nesu patenkintas Giedraičio gynyba, kuris davė nusim pirmus 2 kamuolius po varžovų krepšio, būtent Butkevičius nusimė, įmetė 3 taškį. Aš manau, tai buvo ta žiežerba, kuri uždegė visą Neptūno komandą ir ko pasakojo rezultatas toks, koks yra. Visą trečią kėlinį Gudaitis nežaidė. Taupėte ketvirtajame, nes jisai paskui Gudaitis žaidė ketvirtą kėlinį? Ne, mes žaidėm truputėlį kitokių penketų, mes turim tokių, sakysim, užmanimų. Ir manau, kad susigynėm neblogai, negalėjom užpulti. Na, ką ir pasakiau po rungtynių komandai, paprasčiausia, kai statai mažą penketą, puolimas neturi tų išryškitų pozicijų, 5-4 mūsų komandų, ir tada truputėlį reikia tokio vadinamo streetbolo, kurio mums šiandien trūko. Ir man keista, nes paprastai visi lietuviai moka žaisti streetbolą. Na, ką padarysi, kažkur laimi, kažkur pralaimi, gynyboje kaip ir buvo geriau, puolime stygius taškų. Na ir Gudaitis, aišku, jis negali žaisti 40 minučių, mes bandom jį apkrauti maksimaliai. Truputėlį jam šiandien irgi pritrūko sveikatos, nes praktiškai kelis kartų apsižaidė 1-1, paskui jau pradėjo mest sunkius metimus, nes nedaveda lygi galo to, ką aš norėčiau, kad padarytų. Aišku, užvargo ir Grantas, ir užvargo ir Jucikas, galėčiau pagirti Juciką, kuris
puikiai kovėsi su Gudaičiu šiandieną. Na, sveikinu dar kartą Neptūną. Graži pergalė. Kausimės toliau. Matin, pirmoji pusė toks neįtin dažnas atvejis, kai išnaudojus taimauto limitą gauti techninę pražangą. Ja, čia buvo mano klaida. Aš pagalvojau, kad viena buvo ta reklaminė minutė, ne. Pasakysiu pirmą kartą gyvenime. Tai būna, kažkas tai būna pirmą kartą gyvenime. Nes su reklaminėm minutėm negali ten kartais nesusigauti. Aišku, manau, kad kažkas turėjo man informuoti, kad taip yra. Taip manau, bet jau yra taip, kaip yra.